Pirmą kartą parodysiu, o gal ir ne pirmą, nežinau, kaip mes čia gaminam maistą darbo savaitėj. Susidėjom daržovės, tuoj supraskoniuosiu žuvį, supjaustysim daržovės, sumesim į orkaitę, iškepsim ir dėsim į maisto dėžutės. Ir va toks maistas yra greitai paruošiamas, sveikas, taip kad aš jums tokią mitybą tikrai, tikrai rekomenduoju. Aš tik apie idėją pasakosiu, daugiau nieko. Ir čia mažylis šoka, kol gaminu. Aš turiu tokią idėją, va, pavyzdžiui, mes spintelėse turim labai daug įvairaus maisto. Ir kuris jau pas mus guli ilgesnį laiką. Aš turiu tokią idėją, kad reikia nepirkti, stengtis maisto, gaminti iš to, kas yra, tam, kad ištuštint spinteles. Gerai idėja, palaikau. Gerai idėja. Aš esu taip gyvenime vieną kartą daręs. Ja. Ir ieškoti iš tikro receptų, kad būtų pagaminti grinai, grinai iš tų produktų, nes mes jų esam prikaupę labai daug. Aš turiu tokią prisipažinsiu madą, kai būna nuolaidos, visko pripirkti daugiau, tam, kad tiesiog nepirkti už brangesnę kainą, jeigu galiojamas geras. Ir muzina va puikiai pripratino prie šitų dalykų, man atrodo, ar ne? Taip. Jo, ir dabar pas mus tuose spintelėse, tai kartais pajokaujam, kad jeigu būtų karas, tai jau to maisto. Jo, aš tektu kuriam laikui iš tikro. O kas ten išdikauja pas mane fone? Tu visą laiką trukdai? Duosiu, nu, neiškris. Nu va, būtų tau debiutas. Būtų debiutas. Nebūtų visų priekinių dantų. Na štai, mūsų skanėstai jau guli į blėkas sudėti. Čia va žuvytė, prieskoniai buvo tiesiog pipirai druskite ir šiek tiek česnakų smulkintų. Čia su alyvuogių aliejum pašlakščiau. Čia tokie buvo purškiami prieskoniai. Česnakiniai va tokie va štai iš Lidlo, bet jie buvo laikinam pardavime, kuomet buvo kažkokios dienos, ar tai graikų, ar tai turkų, neprisimenu. Šiandien mes atėjom į King Win vietą pavalgyti, papų įvairiausių. Mačiau, kad ne vienas influenceris čia buvo atėjęs pavalgyti ir šiandien minime tikrai mūzino gimtadienį. Ir yra su mumis mažylis. Mūsiukas. Ja. Ir ką mes dar valgysim? Įvairiausių skonių vaflių. Šiandien pabandysim sportiškai išragauti sveikų vaflių. Sportiškai, nes mūsų mes pradėjo sportuoti. O tu ką valgysi? Šitą va. Ir dar šitą ir šitą. Susiktą pagaliukus. Švis neturiu eurų. Klausia mažylis, kas ten per dėžutę raudoną. Sakėme, kad arbatpinigiams ir mokiname, kada yra duodami arbatpinigiai. Tai va, juokaujam, kad mažylis šiandien pirmą kartą paliks arbatpinigiai, jeigu jam patiks aptarnavimas. Tai? Ne. Ne, netelpam. Gal čia į apačią tuomet? O gal ne? O šitas? Mamytį geriau sako. Marshmallows. Kakava ta. Galima šitą atsargį. Atkeliavo ir mūsų vafliai, mes su muzinu po vieną apsikeitėm, dėl to pas mus skirtingi. Na ir dar prie visko papildomai valgysime krevečių salotų. Toks gražus oras, Vilniuje pagaliau atėjo bobų vasara ir nusprendžiau jums čia centre šiek tiek nusifilmuoti. Tikrai labai labai yra gražu, pasižiūrėkit, kaip viskas atrodo. Retai jums te filmuoju Vilniaus senamestį, nors čia praleidžiu šiuo metu tikrai labai labai daug laiko. Na ir kągi dabar aš veiksiu, dabar lietu žingsniku, nes turiu šiek tiek dar laiko. Aš judu į kiną, kuri organizuoja, tiksliau mane pakvietė į kurį projektas Daugiau neįmama. Aš žinau, kad šitą projektą kuruoja Inga Žolytė, tad jeigu jinai mane žiūri, linkėjimai jai. Na ir mačiau, kad internete labai daug kas
vos netyčiasi iš to arba komentuoja kažkaip taip ironiškai, kad tas projektas daugiau nei mama keistas dalykas, net vat, kai kurios tai jau tiesiog paprastos mamos, jokios nei daugiau nei mama. Aš manau, kad kiekvienas projektas, kas susijęs su miškumu, tėviškumu ar bet kuriuo tokiu dalyku, yra gerai, dėl ko, dėl to, kad na, ne visos mamos yra labai aktyvios. Pavyzdžiui, kai kurios tikrai užsisėdi labai namuose ir joms tokie projektai iš tikrųjų yra tikras išsigelbėjimas. Ne visos turi draugių su vaikais, kur nueiti. Ne visos yra tokios visuomeniškos, sakykime. Na, o būtent Inga Žolytė su projektu Daugiau nei mama labiau išjudina tas mamas. Tame tarpe aš esu mama, dėl to man irgi labai smagu tokiame dalyke dalyvauti. Ar aš save vadinu daugiau nei mama ar mažiau nei mama, aš to neapibrėžiu. Aš esu, nežinau, kokia mama. Mano vyras sako, kad aš esu tokia labai minkšto širdies mama, nes viską leidžiu vaikui, jį lepinu, bet jis pas mane yra vienintelis, todėl neįsivaizduoju, kad galėtų būti kitaip. Aš manau, kad mamiškumo temos apskritai yra gan įdomios. Jeigu jums neįdomu, tai galite ir pakomentuoti, kad žinočiau, kad ateityje apie tai nekalbėčiau savo video ir kad verta galbūt apie tai ir plačiau kartais pašnekėti, kaip aš suprantu mamiškumą, kaip aš su to jaučiuosi, tai žodžiu, parašykite man, prašau, ką apie tai manote. Na, o aš lėtų žingsniukų judu savo vaikiną. O kadangi dievinu antikvarą, tai į vieną iš jų to užsuksiu. Kažkur pasakyti, man savo gali kažkur. Pasigalvosi, pažiūrėsi, kaip jis atrodo. Šiaip irgi gan stabiliai. Jis vis tiek metalas neplašo. Galima pakeisti. Galima. Aš manau, kad aš pasigalvosiu. Aksomą galima kažkokį uždėti. Varžtu, bet jis gan kietai taip laikosi. Bet kietai, ten galų pasukti varžtelį tiesiog. Visai mielas. Tas vat fainai, kriauklytė. Roskariukas ir kažką. Gražus, tai aš jį ir paimsiu šitą veidrodėlį, po to pakeisiu veidrodį. Čia šiaip visko daug yra. Labai gražu. Na štai, aš jau su veidrodėliu visu žygiuoju. Vakar, reiškia, moteris užėjo į antikvarinių dalykų parduotuvę. O čia daugiau nei mama. Jo, ateinam į filmą, o čia prie durų laukia pati Inga, pati daugiau nei mama savo amplua. O čia yra kažkokių dalykų, netgi čia pasivaišinimo, ar ne? Ten pasiėmė atsigerti, sveiki. Čia, na, išsirenki veido kaukę, čia jeigu reikia nusivalai makiažą, kad galėtum užsidėti kino seansų metu. Wow, nuostabu. Ateinu į kino salę ir sutinku pažįstamą veidą, o čiagi yra rožių namai. Visur, visur, per visus renginius jau lydi. Sėdžiu patenkinta, tuoj gersiu gėrimą. Kaukės aš turbūt kol kas nesidarysiu, nes man dabar labai labai daug reikalų būtų nusivalyti savo veidą, bet aš tokia apsipatenkintas ir pažįstamų įvairių čia pilna daug. Ir mamų milijonas, atsiprašau, daugiau negu mamų. Čia ne šiaip mamos, čia daugiau negu mamos. Sėdi visus ir va, kaip fainai. Nu, sakau, čia yra daugiau negu mamų. Pas mane šiandien pirmadienis, iš pravos dieną. Tai labas vakaras visom. Čia yra Anastasija. Labai smagu matyti, kad tiek jūsų pažįstama renginius. Visuomet turiu tam tikrą įžanginį žodį, tačiau kadangi visuomet labai norėjau būti parodyta kino ekrane, šį kartą tai įžanginį video žodį parašiau video formatu. Tai dabar prašau tiesiog dėmesį į ekraną.
Sveikos mielosios. Labai noriu pasidžiaugti ir padėkoti, kad čia atvykote, kad kars nuo karto skiriate laiko sau ir nepamirštat, kad apart to, kad esate mamos, taip pat esate moterys, esate tiesiog žmonės, turinti savo poreikių, kuriem kartais taip pat reikia atsipalaiduoti ir pailsėti. Tad labai viliuosi, jog šiandieninis mūsų susitikimas jum neprailgs, o iš filmo pasikrausite tik gerų ir teigiamų emocijų, stebėdamos jį malonioje, draugiškoje ir supratingoje moterų kompanijoje. Tačiau šiandien noriu, kad mano įžanginė kalba būtų gan trumpa ir visą dėmesį norėčiau skirti vienam žmogui. Šiuos renginius aš stengiuosi akcentuoti, jog organizuoju ne vieną, juos organizuoju draugė su savo asistente Kristina Kulbušauskaitė, kuri gan dažnai lieka tiesiog neužakcentuota, nors stengiuosi paminėti, kad be jos šie renginiai nevyktų. Netgi didžiąją dalį organizavimo darbų padaro Kristina. Ačiū labai už pagalbą. Tai visų pirma, labai norėčiau, kad tą laiką savo dabar išnaudotumėt maksimaliai, todėl mūsų rankos yra veido kaukės, kurias, aišku, galite pagal savo poreikius, norit užsidėti dabar, norit užsidėti namuose, tačiau turbūt būtų smagu, jeigu dabar pasinaudotumėt šią galimybę maksimaliai atsipalaiduoti. O pats filmas iš tikrųjų yra pasakiško grožio ir jisai parodo tą meno pusę, kuri dažnai lieka už kadro, apie tikslų visą siekimą ir kiek daug darbo reikalauja svajonės įgyvendinimas. Tai tiesiog be žaustumo. Ir sekantis kadras yra rytas, kuomet aš sėdžiu, va tokia nepasidažiusi, prieš šitą to grįšime. Dabar vėlausi veiduką ir pasipurkšiu jį su terminio avene vandenuku, štai tokį mažą turiu. Nes nenoriu nieko tepti ant veido, bet noriu šiek tiek jį padrėkinti. Tiesiog vietoj rytinio tokio kremo aš būna panaudoju terminį vandenį prieš makiažą. Šitas avene terminis vanduo labai gerai įsigeria. Tai yra rytas. Vakar buvo labai fainas tas laikas su mamomis kine. Mums davė veido kaukas, bet aš nesidėjau, nes buvau su makiažu ir tiesiog nusivalyti jį su micelliniu vien tik nenorėjau. Labai fainai praleidom laiką, labai linksmas filmas, toks šokio ritmu. Ir visas filmas buvo šokis, linksmybės ir taip toliau. Na ir ką aš noriu dabar jums pasakyti čia, tai pažiūrėkite mano antakas, kaip jie atrodo, šitas šiek tiek parūdęs, nes bandžiau paspausti šitą spogą. Man dabar kyla tokie, žinot, kaip minų laukai ir po odiniai spogai būtent, kurie po to tarsi populiuoja ir išsispaudžia tokie vandeningi, būna balti, na, nesigilinsiu galbūt į temą. Bet ką noriu pasakyti, kad draugė rašė, kad jos vyras, kuris transplantavosi plaukus ant galvos, pasirinkė tą patį situaciją, taip pat džiaugiuosi, kad nesu niekom išskirtinė ir galiu, žodžiu, džiaugtis tom, kad mano antakiai kažkada turbūt atauks. Mano plaukeliai yra iškrytę, kam įdomus apdaitas. Ir jo, ir dabar aš laukiu, kol prasidės vėl tas procesas. Taip atrodo, be makiažo, ne kažką žinau, nerašykit man to, bet pastoviai rašot, kad kai pasidažau, atrodo labai gerai. Tai va, tai tą ir pradėsiu nuo to, tai kaip matėte, viena terminis vanduo, turiu dabar tokį, ar čia BB, ar čia CC kremas, nežinau. Bet tai aš dermalogika ir čia yra 20 SPF. Iš tikrųjų, dabar jau ruduo, tai tas SPF nėra tiek svarbus, bet vasara atėjo, ką jūs jau manat, vakar buvo 20 laipsnių, tiesa, saulėje tokie aš nebuvau, tai aš tai vat pasidengiu, vas neširdutė nusivešiu ir nosis dalį. Po to pasidengiu, žinoma, ir antakis, na ir pasiemu kirstą šipetėlį ir tokiais vat. Sukamais įsivyriais judesiais. Aš pasidengiu. Šitas kremas jis neturi daug kažkokios tokios dengimo kažkokio ar panašiai. Bet tiesiog va tai va. Paprastai ir veidas atrodo gražiau, jis tarsi pasidrėkino.
Ir jo, labai gerai. Na ir ką, dažau sentakius ar su štai tokiu L'Orealio geliu. Na, jo, on Beliba Brow vadinasi. Na ir pasidažau plaukelius su Marko štai tokiu antakių lineriu. Čia yra šešėlis, čia yra kitoj pusėj lineris, jau rodžiau savo ne vienam turbūt video. Bet šešėlį nesinaudoju, naudoju štai šitą dalyką. Sudėti, kaip galima sakyti, įpakavimo buvo toks šepetėlis. Aš pasiemu iš sienų, matote, jau vieną nusipešiau, ant jo po to piešiu plaukelius. Aš labai tikiuosi, kad mano šitie piešimai jau yra paskutinių metų piešimai, nes jie man be galo nusibodė kiekvieną rytą. Ir visas sakydavo, kamgi tau tie antakių, tos transplantacijos ir panašiai, taigi tu labai gražiai nusipeši tai, bet kiek tai užtrunka laiko ir ne vienodai nusipeši kiekvieną dieną, nes vis tiek yra ir nuotaikų kaita, yra ir rankos judesiai, negali būti tai identiški antakiai kiekvieną dieną. Būna jie kartais ir skirtingi, ir nusispjaunu, neturiu laiko perdažyti ir panašiai, ir bėgu, ir nekvaršinu savo galvos. Na, dabar jau tiesiog iš paskutinių kantrybių dažausi, nes iš tikro, na, jeigu nepadažyčiau, tiem tik atrodo kitaip. Ir dabar va čia guzas, kaip matot, yra apskritai tiesiog wow. Rytas, na, bet ką bedarysim, tokia ta situacija yra. Reikės palaukti, kol mano antakiai ataugs. Kelias dar labai labai ilgas, iš tikrųjų, aš galiu pasakyti. Taip, kad neskubėkit čia nieko, nei teisti, nei girti, nei kažką, nes, na, socialinėse tinkluose nuolatos tie mano antakiai yra arba giriami, arba peikiami. Nors iš tikrųjų nuoširdžiai pasakysiu, kad čia labai labai anksti yra bekalbėti, ar ne? Tai va, tai nusipiešiu va tai va tuos antakius savo vargais, negalais, taip sakant. Oi, kaip skauda tas spuogas, negaliu per jį net pieš. Bet va, sakyčiau, jie man tokie didoki, tie antakiai. Tai šiek tiek dar ir pasivalau, kol tas gelis neišdžiūvo, nes jis turi savybę tokią, kad kai jisai išdžiūsta, tai jau mama mia, jo jau nepavalysi. O dar noriu šiek tiek pamaskuoti, nes čia bet galiukas toksai yra storesnis, čia šiek tiek plonesnis. Tai pasiemu tiesiog maskuoklio kažkokio, beje, čia sėdžiu dabar su naktiniais, tai sorės, kad tokia esu pusnakė, bet tokia. Beje, dabar dažausi blakstienos, tai visai ilgos pasidažo ir turiu Bambi Eye False Lashes tušam iš L'Orealio. Tai ką galiu pasakyti, kad tikrai, tikrai gražiai padažo, tiesa jis pas mane jau kurį laiką, tai nėra, kad taip jau riebiai padažytų, bet vis tiek man patinka, gerai laikosi ir blakstienos tokios atskirtos, gan ilgos atrodo, tad jeigu kažkas norite Bambio blakstienų, tai rekomenduoju, galite įsigyti šito tušo iš L'Orealio. Beje, vakar buvo pirmadienis ir kasgi tai buvo, taigi buvo iškrovos diena eilinė. Aš apie tai savo Instagram'e esu jau užsiminusi, kad eilinė pirmadienį aš smūzinu. Mes laikomės iškrovos dienos, ką tai reiškia, kad mes nieko nevalgome ir tik geriame. Įvairių būna pojūčių. O galiu pasakyti, kad nėra visiškai sunku, nei siurbė skrandžio mums ten, nei ten kažkaip ten bloga ar panašiai. Na ir vakare būna toks įdomus jausmas, kad mes jau norime valgyti, planuojame, ką mes valgysime rytoj, kaip tai čia būna noras valgyti kažką būtent sveiko. Na ir kaip pabundi, vat, antradienį ryte, tai valgyti noro kaip ir nėra, jis dingsta, tai labai įdomus toks jausmas. Kamgi mes darome iškrovos dietą, tai tam, kad iškrauti savo organizmą, kad tiesiog, na, kaip čia pasakyti, prasivalyti skrandį ir visą kitą nuo maistų. Pirmadienis yra labai lengva diena tom, kad jeigu turi daug darbo, tai nėra kada galvoti apie maistą. Jeigu savaitgalį ten kažko privalgi ir taip toliau, tai plus tokia sąžinės graužatis. Na, pirmadieniais mažiau būna švenčių kažkokių tokių tūsų svečių ir mažesnė tikimybė tiesiog turėti tą šitą tokį. Na, tai va, tai
Kas norite, kviečiu prisijungti. Mano Instagram paskyroje mes dalinamės po pirmadienio mintimis, kaipgi praėjo tas pirmadienis. Ar lengvas buvo, ar nelabai lengvas, tai va. Aš laikausi jau daug iškrovos dienų, bene kokius 5 ar 6 pirmadienius. Labai, labai keista. Bet jo, suprantu, kad labai faina, sijonai būna atlaisvėję antradienio rytą, bet tai nėra svorio metimo priemonė, tai tokia labiau apsivalymo priemonė. Tai va, tom galbūt ir baigsiu šį video. Ačiū, kad buvote su manimi, kad žiūrėjote mano šią tokią kitokią skirtingą dieną, galbūt pilnesnė įvairių tokių skirtingų vaizdų. Tai ir iki sekančių mano dienų.